Taigi, pirmas šiandienos darbas, registruojam Volvo XT60. Šiaip čia ką tik yra atlikta automobilio paieška pagal užsakymą. Trumpai apie patį automobilį. Nedažyta, nei viena kėbulo detalė. Kažkada buvo iš Vokietijos automobilis, atgabentas į Lietuvą. Dabar turintis labai mažą ridą, 190 000 kilometrų. Yra tikra rida, yra visi tiufai. Suteikiu tam automobiliui metam laiko garantiją arba 10 000 kilometrų, kas duoda ramybę visišką pirkėjui. Yra labai gausi komplektacija. O norit pasakysiu, koks čia geriausias dalykas to automobilio? Jog šitas pirkinys mums labai tinka ir mūsų klientams. Nuderinam 1700 eurų. Taip, sakysit labai daug ir aš nuo to labai daug uždirbau. Žmogus su garantija, su visko už šitą paiešką sumokėjo 1000 eurų. Kai kartais paieška kainuoja 1000 plus garantija 405 eurų. Bet šiuo atveju buvo žmogus labai paprastas, tiesiog reikalavimus man išdėstė minimalius, o suradau pilną komplektaciją. Nu žodžiu, kartais tai būna, kai žmonėm nereikia tos komplektacijos, atsiranda tokia bombinė mašina ir jie ją gauna. O tie, kas labai nori gausios komplektacijos, negauna, nerandu. Nu taip tiesiog yra, kažkas iš aukščių, čia gal mane baudžia ir mano tos klientus. Bet šiaip ir to pačiu labai dažnai apdovanoja. Kaip šiuo atveju? Tai žodžiu, daug nusidėrėjom, sakysit, pardavėją apgavom. Ne, neapgavom, mes tiesiog pasistengiam padaryti, kad abi pusės būtų patenkintos. Ir tiesiog radom bendrą kompromisą, suvedėm du žmonės į vieną tašką, kur jie abu patenkinti. Tarsi G taškas. Žodžiu, jį nelengva yra rasti, bet įmanoma. Reikia tiesiog biški paskaityti knygų, biški pravesti derybų, o man jas patinka vesti labiausiai, kiekvieną dieną. Tai jos ir labiausiai mane užveda daryt. Žodžiu, viskas, dabar jau tikrai lėkiu į ofisą, žmonės nori jau lėkti namo su nauju pirkiniu. Varom, žiūrim, ką naujo rasim.